Galima patikslinti adresą. Tikslaus adreso nesakė. Ten, kur dabar klausosi radijos stoties, radijas kuprinėje, mašinoje, namie, lėktuve ar dar kur, neįsivaizduoju. Aha, tai reikia dabar kažkaip rasti tą vaiką ir jam padėti. Kas tiksliai atsitiko? Kažkoks vaiduoklis namie pasirodė, mirusio bibliotekininko siela. Liepė skaityti knygas, ore visur sklando, knygos vartosi puslapiai. O, siaube, tam vaikui tikrai reikia padėti. Pasistengsiu patikslinti adresą, tuoj pabandysiu jam perskambinti ir... Aš žinau, kas tai, žinau. Tas vaiduoklis jau kelis kartus buvo klydęs ir lindęs į radio bangas, o tada išlenda iš ausinių radio imtuvo, telefono ar mašinos garsiagalių. Tikėkime, kad šiuo metu niekas nesiklauso jokio radio. Tikėkime, nes kitaip. Keliaujame atsiminti su žmonėmis. Radijas kuprinėje. Sveiki, sveiki, labas, labas ir hei, hei, tęsiame mūsų programą, tiems, kas tik dabar įsijungiate, priminsiu. Su jumis radijo stotis visiems keliaujantiems radijas kuprinėje. Šiandien mes, kas ten dabar, sėdėjo operatoriui ir tiesiog dingo, o vietoje jos, hei, kas tu, ko tau, paleisk mane. Ir ką, tikėjotės išgirsti Tomą Dirgėlą? Išgirdot ir gana. Ką tik suveikė mano prakeiksmas, kuris... Oi, gal man ir reikėtų prisistatyti? Esu mumija, kuri prisikėlė iš kapo, kad užvaldytų pasaulį. O tada, ką? Ko man ten mojuojat? Kokia ta radio stotis? Gerai. Taip, kas čia parašyta ant šito popiergalio? Radijas kuprinėje. Toliau eteryje bus kalbama apie gražiausias pasaulio. Ką? Apie grožį? Dar ko? Toliau girdėsite apie pačią nuostabiausią, o jums gal ir šarpiausią šventę – Helloweeną. Sužinosite siaubingiausių dalykų ir visą laiką drebėsite iš baimės. Man pradeda patikti. Kaip tik tam čia ir esu, o tas dirg ėla. Kaip jūs ten sakot ir kaip aš supratau, buvo šitos radijo stoties vedėjas. Te bus gerai jam Egipto pomirtiniai dievai. O kol šį pasaulį keliauja ir kitos mumijos iš piramidžių katakombų, kviečiu jūs likti su manimi, kol dar iki jūsų neatkeliavo mūsų prakeiksmas, kuris ta... Gerai. Reklama. Reklama. 8 iš 10 pakviesti į gimimo dieną niekaip nesugalvoja, ką padovanoti. Gana sukti galvą. Ir metas pasirūpinti pačia įsimintiniausia dovana savo draugui, mamai, tėčiui ar pirmajai meilei. Jūsų pasirinkto vaiduoklio nuoma paliks neišdildomų įspūdžių, sudaužytų lėkščių, skraidančių baudžių ir baudžių garsų, kurie dar ilgai sapnuosis. Mūsų paslaugų ieškokite kiekvieno mėnesio 13 dieną, po vidurnakčio, artimiausiose kapinaitėse arba savo namo Rusija. Interviu. Umbra, tumbra, čembi, kombi, rimbi, dombi, upra. Ką? Kodėl sutrukdėt po galais? Šitas senovinis prakeiksmas turėjo mane padaryti nemirtingą visiems laikams, o jūs šitokį prakeikimą. Gerai. Skaitau, kas čia parašyta, kol atkeliaus likusios mumijos. Radijas kuprinėje. Būtent taip vadinasi ši radijos stotis visiems keliaujantiems, bet dabar imsiu ir pervandinsiu. Vorai ir kirminai, o ne radijas. O dabar įtemkite ausis, nes toj sužinosite ne kokią dar vieną eilinę nuobodybę, o visą tiesą apie mus, mumijas. Ir tik pabandykit nesiklausyti, toj pavirsit rupūžėm ir gyvatėm, o gal gyvatėm ir rupūžėm, dabar jau pavirsau ir man iš visų sunku pasakyti. Bet kaip ten bebūtų, žurnalistas Augustas ar Augustas toj pakalbins edukatorę Saulę iš istorijų namų, kuri jums atskleis visas paslaptis apie mano giminę.
Labas, Saulė. Labas, Augustai. O kodėl mumijos yra bintuotos? Jos yra bintuojamos dėl trijų priežasčių. Tai pirma priežastis yra, kad apsaugoti kūną nuo irimo. Taip, aišku, yra išėmami organai, sudžiavinamas visas kūnas tokiam tirpale ir ten taip toliau. Paliekamas tik tai vienas organas, dažniausiai širdis. Ir tada yra tepami tokiais kaip sakais, mira arba frankincensu, kurie turi labai ypatingai stiprų kvapą. Ir tada bintuojama ir klijuojama va tuo ta tokia lipnė mase, kad tas kūnas neirtų, kad pasikeistų netgi terpė jo rūgštinė ir jisai pasidarytų daug rūgštesnis ir bakterijos jokios nepultų. Tai tikslas yra išsaugoti tą kūną pomirtiniam gyvenimui. Ką mumijos mėgsta veikti pomirtiniame gyvenime? Labai geras klausimas. Visų pirma, turbūt labai sunku pasakyti. Nes mes nei vienas nežinom, kas atsitiks po mirties, niekas nėra grįžęs. Bet iš to, kas yra rašyta, kas tyrinėta, kas randama mirties knygose, kurią dažniausiai kiekviena mumija turėjo savo asmeninę tą mirties knygą, iš to galim sužinoti, kad jie daugelis tikisi patekti į nendrių laukus, tai yra į tą pomirtinį jų pasaulį, kur šviečia amžinai saulė, nes saulė jiems buvo labai labai svarbi dalis, nes jie gyveno prie Nilo ir saulė matė kiekvieną dieną. Ir turbūt jie tikisi, kad nedirba įprastų darbų, valgo, miega, bendrauja ir gyvena be rūpesčių. Bet ir tikisi turbūt, kad jie dar gali laimėti tą tokį paskutinį teismą, kur yra sveriama jų širdis ir plunksna. Vienos dievybės, kuri buvo atsakinga už teisę ir teisingumą. Ir tikisi, kad jų širdis yra lengvesnė už tą plunksną, nesuvalgo jų baisi pabaisa. Ir jie patenka ir tampa beveik lygiai su dievais. Ir dar norėjau paklausti, ar mumija gali padaryti žmogui kažką blogo? Nemanau, kad... O kaip... Gal iš tikrųjų net norėčiau tavo adresuoti, Augustai, šitą klausimą. Kaip atrodo, ką galėtų mumija padaryti? Kaip tu įsivaizduoji? Kaip per filmukus pulti. O koks tikslas mumijos būtų užpulti žmogų? Paversti irgi mumiją draugu. Tai, nu, šiaip labai graži tavo mintis, kad mumija yra tikrai vieniša tiek ilgai. Jeigu nepatenka į pomirtinį gyvenimą arba laukia ilgai to kelio, tai iš tikrųjų yra vieniša. Ar mumija turi naminių gyvūnų? Mumija gali turėti naminių gyvūnų, nes egiptiečiai mumifikuodavo ir savo mylimus augintinius, tai dažnai kates, bet ir ne tik. Ir dar mumifikuodavo ir kitus gyvūnus kaip krokodilus. Dėl to, kad yra tokia dievybė sobekas su krokodilo galva, taip, ir kaip auka tam sobekui, kuris saugojo tiek mirusiuosius, tiek gyvuosius, būdavo net visos tokios šventyklos paskirtos sobekui, kur buvo auginami krokodilai, ir ten jau vyko verslas, kur jau juos mumifikuodavo ir tada laidodavo draugė su faraonais. Ir tai yra tiesiog jų įkapių, tai yra to, kas šalia buvo kapuose, dalis. Ar tie gyvūnai irgi yra mumijos? Taip, ir mes net muziejuje parodoje, ką slepia sarkofagas, turim vieną pavyzdį, kurį sunkiai randa žmonės, bet jis yra. Koks tai gyvūnas? Tai yra krokodilas. Galima pagalvoti tiesiog dėl kokios priežasties krokodilas. Dėl to, kad jie gyveno prie Nilo, yra tokia Nilė, gyvena krokodilas, ir jie tikėjo jo ypatingomis galiomis, nes vis dėlto tai yra plėšrūnas, o ne šiaip koks gyvūnas. Ar Lietuvoje galima pamatyti tikrą mumiją? Lietuvoje galima pamatyti daugybę tikrų mumijų, nes yra ne tik egiptietiškos mumijos, bet iš Egipto mumijų galima pamatyti 4 su trupučiu. Tai yra 3 žmonės ir truputį ir vieną gyvūną, tai krokodilo mumija. Tai aš neišduosiu, koks tas truputį yra. Aš manau, kad gali dar klausytojai galbūt atkeliauti iki istorijų namų ir pasižiūrėti, kas ten per tą dalelytę. Labai kviečiu klausytojus ne kelionės metu, bet atkeliauti iki mūsų. Tai esam nacionalinio muziejaus padalinys naujai istorijai, istorijų namai, Kostiškos 3. Ir kviečiu aplankyti parodą, ką slepia sarkofagas, iki lapkričio 20 dienos. Ir norėjau atsisveikinti. Ačiū už interviu, linkiu gero Halloween'o. Ačiū, Augustai, tau irgi linkiu gero ir smagaus Halloween'o. Sportas.
O dabar persikelkime į tiesioginę transliaciją, kur tuoj prasidės. Tomai, labas tau ir sveiki visi radio klausytojai. Gal gali manęs nepertraukinėti? Nu, kas ten kalba? Nieko nesuprantu, Tomai, čia tu? Ne. Ir čia kalba mumi. Liko tiek nedaug, nes čia Kupiškio Žalgirio sporto salėje jau tuoj prasidės tradicinio siaubo krepšinio turnyro Oi tu siaubeli didysis finalas. Prie mikrofono esu aš, Marius Baisauskas, o rungtynes komentuoti man padės visiems gerai žinomas vaiduoklis skrajojantis Olandas. Tik kad niekur nematau aš jo. Vėluoja gal, ar kas ten jam nutiko? Aigi vaiduoklis, dėl to ir nematomas. Na, ar padės ar nepadės čia jo apsisprendimo reikalas, o aš jums pristatau startinius komandų penketus. Palangos jūrų pabaisų garbė, po teisėjo švilpuko gins milžiniškas aštunkojis, undinėlė vampyrė, trigalvis ryklys, banginė piranė ir jūrų gyvatė. O Panevėžio kapinių ekipa startuos su tokiu startiniu penketu. Zombis Antanas, begalvis skeletas, kapinių prižiūrėtojas Stasys, vilkšunio veislė žiurkė ir vaiduoklė Mirta. Rungtynėms teisėjaus... Oi, atrodo, jums nebeteisėjaus niekas, nes vieną teisėją ką tik prarėjo trigalvis ryklys, o kiti du bandė sprukti, bet vaiduoklė Mirta buvo greitesnė. Pirmas toks atvejis mano kaip sporto komentatoriaus istorija neįtikėtina. Kągi, rungtynės trumpam stabdomos net neprasidėjusios. Likite įsijungę ir laukite naujienų, priminsiu, kad šis krepšinis. Interviu. Giliuose piramidžių labirintuose galima rasti daugybę padarų, kurie palaiko mumijoms kompaniją – vorų, driežų ir visokiausio ilgio gyvačių. O ar galima jas auginti ne tik piramidėse, bet ir namuose? Apie šiuos šiurpius pasaulio sutvėrimus papasakosiu aš, žurnalistė Ugnė ir egzotinių gyvūnų prieglaudos įkūrėja Rūta Jatkonienė. Sveiki, Rūta. Sveiki, Ugnė. Norėjau paklausti apie jūsų egzotinius gyvūnus ir kaip jais rūpinatės ir ar įdomu jais rūpintis. Tai labai džiaugiuosi, kad turiu galimybę jūsų paklausti. Tai kokių siaubingų gyvūnų šiuo metu yra jūsų prieglaudoje? Siaubingas tai žodis, kurį galima suprasti skirtingai. Man jie visi mėli, tačiau yra gyvūnų, kurių daug kas nemėgsta, tai... Naguotojai varlė, kukurūzinis žaltys, Madagaskaro šnipšintis tarakonai, gyvalazdės, žiurkės, degulvo veriukai. O kodėl šie gyvūnai patenka į prieglaudą? Ar dėl to, kad jie yra labai baisūs, ar kad žmonės nemoka jais pasirūpinti? Pas mumis į prieglaudėlę papuola gyvūnai, todėl kad tėveliams nusibosta tvarkyti vaikams nupirktą ar kitaip įsigytą gyvūną. Jūs minėjote, kad turit žalčius ir kelių rūšių. Ar jūsų turimas žaltys mėgsta išliaužti į lovą? Taip, šiuo metu pas mumis prieglaudėlėje yra kukurūzinis žaltys. Manau, kad tikrai jis išliaužtų į lovą, nes jie labai mėgsta šilumą. Ir kadangi yra šaltakraujai gyvūnai, mūsų natūralioje aplinkoje jie ieško šilčiausios vietos, tai lova, manau, patiktų jiems. O ar turite varlių savo prieglaudoje? Taip, turime. Šiuo metu pas mumis yra naguotojai varlė. O į ką būtų galima pavirsti, pabučiavus jūsų turimą varlę? Į tai, kuo įsivaizduotume ir patį save. Juk visi mes galime būti tiek princesėmis, tiek princais. Fantazijai ribų nėra. Bet ar žmonės perka tas varlės? Taip, perka. Ir šita varlytė pas mumis yra metų laiko, bet dažniausiai žmonės nusiperka ir tik tada pasidomi, kaip gyvūną laikyti arba pasikeičia gyvenimo sąlygos. Mūsų varlytė dar yra jauna ir tikimės greitai iškeliausi naujus namus. Prieš įmant bet kokį gyvūną, nesvarbu varlė, tai driežas ar žiurkė, reikėtų pasidomėti, kaip ją laikyti teisingai, kad žmogui būtų malonu ir pačiam augintiniui būtų gerai. Dabar pasidarė populiaru gyvalazdės. Ar jų turite savo prieglaudoje? Taip, turim šiuo metu vietnamietiškų gyvalazdžių. Ar yra kažkoks gyvūnas, kurio jūs bijate ir kurį jūs norėtumėt pamatyti? Šiaip turbūt labai bijočiau nuodingo voro ar gyvatės, nes jų plaukeliai ir įgėlimas gali sukelti alergiją, nuo kurios gali numirti. O pamatyti iš tokių baisių gyvūnų, gal smalsumas man būtų įdomu,
krokodilą kokią. Ką daryti, jei namie nori auginti šikšnosparnį? Laukiniai gyvūnai turi gyventi savo natūralioje aplinkoje, juk niekam nepatiktų būti išvežtam iš savo namų. Todėl nereikia laukinių gyvūnų laikyti savo namuose vien tik dėl to, kad nori. Nes kaip įprasta pas mumis žmonės laiko ne tik egzotinius. Egzotinis tai ir yra savo šalyje laukinis gyvūnas. Bet dažnai mėgsta laikyti ir mūsų laukinės gamtos atstovus. Tai jeigu gyvūnas gali savim pasirūpinti, to daryti nereikia. Ką reikia žinoti, jei nori priglausti gyvūną iš jūsų prieglaudos? Visi mūsų globotiniai dovanojami tik su dovanojimo sutartimi ir tik suaugusiems. Jeigu įsitikiname, kad naujajam gyventojui pasiruošta, tiesiog laukiame mūsų prieglaudėlėje. Tai ačiū labai už interviu ir buvo labai malonu su jumis pasikalbėti ir tikiuosi, kad jūsų prieglaudoje nebus tiek daug tų našlaičių gyvūnėlių ir kad jie suras tikrai gerus namus. Ačiū tau, už malonų pokalbį. Visa gera. Reklama. Oi, kaip gera, kaip smagu rinkti grybus su draugu. Baravykas, voveraitė, čia praskrido raganaitė. Lėkiam iš čia, ragana, čia juk ragana. Jei mažai judate ar tingite sportuoti, Šimonių girios ragana, Nijolė šeštoji, padės jums ir vėl pamilti bėgimą, bandydama jūs sučiupti ir išsikepti krosnyje. Sporto užsiėmimai vyksta kasdien prie trobelės ant vištos kojelės. Prieš tai turėsite pasirašyti sutikimą, jog sugavimo atveju nebus jokių pretenzijų. Ir pirmin! Jau pradėjau po truputį suprasti, kaip čia ką sakyti. O dabar... aš nikstu virstu į dulkes. Kažkas panaikino mano pragizmą. Ne juokas kovot su mumija prisikėlusi iš kapų iš tikrųjų vargelis. Na, bet dabar iš kitos pusės nors patirties turėsiu ir per kitą jeloviną bus aiškiau, kaip ten elgti su to mumijom. Sveiki dar kartą, čia vėl aš Tomas Dirgėla, tikiuosi, su jumis būsiu ir likusi mūsų transliacijos laiką. O dabar atėjo metas muzikai. Jeigu kas nors jūsų paklaustų, kas yra baisiausias pasaulyje dalykas, jūs vardintumėt pačius įvairiausius, pradedant vorais ir gyvatėmis ir baigiant vaiduoklis ar matematikos kontroliniu. Bet iš tikrųjų baisiausias ir labiausiai šiurpa keliantis dalykėlis yra... Gal pasiklausykite patys, šią paslaptį jums atskleis roko grupė Timid Cookie. Būna dalykų baisių, būna dalykų baisiausių, bet tik tai vienas iš jų sukelia šiurpą didžiausią. Ne tai ne zombis Minecraft'o, ne tai ne lapas salotos, ne tai ne purvas ant bato. Gal apie tai padainuosiu. Stovi kampe ir stebi mane, dažniausiai jį būna raudona. Tik būk atsargus, pačiupsiu tave, tikrai jo neišgalvota. Kai nori pažaisti ramiai pagulėt, po nosi tiesiog pariniuoti. Juoda dauduosi rankas ir sakys, kad metas grindis apsišluoti. Būna veiklų įdomių, būna veiklų įdomiausių, bet tik tai viena iš visų man sukelia baimės daugiausia. Ne tai neskaitimas knygos, ne tai ne odontologas, ne tai ne driežas ant grybo. Gal apie tai padainuosiu. Stovi kampe ir stebi mane, dažniausiai jį būna raudona. Tik būk atsargus, pačiupsiu tave, tik
tikrai jo neišgalvota. Kai nori pažaisti ramiai pagulė, kuo nosi tiesiog pariniuoti. Išuota naudosi rankas ir sakys, ir metas grindis apsišluoti. Atsikėta šluota, tik šast ir sulūžo. Ir buvo man linksma, ir džiaugsmas užplūdo. Paskui pavargau, po šešlės visur braidžio. Ir šluota sugrįžk, aš įveiksiu šią baimę. Šią baimę. Šią baimę. Šią baimę. Šią baimę. Šią baimę. Įstovi kampe ir stebi mane. Dažniausiai jį būna raudona. Tik būk atsargus, pačiupsi tave. Tikrai jo neišgalvota. Kai nori pažaisti ramiai pagulėt, panosi tiesiog pariniuoti. Dažnota tautos į rankas ir sakys, kad metas girdis apsišluoti. Konkursas. Manote, kad mane nugalėti taip paprasta? Tikrai ne. Grįžau trigubai stipresnė. O dabar aš jums tuoj pranešiu, kad... Kada prasideda konkursas? Gerai. Visi šikšnosparniai, vaiduokliai, numirėliai, vorai, driežai ir kirmelės čiumpa kokį telefoną ir skambina man. O gyvatės kuprinėje, ar kaip ten vadinasi šita radijos stotis? Konkurso klausimas štai toks. Kas yra Helovino šventės simbolis? Labą dieną, mumija. Labas, kas tu? Ema. Ar žinai atsakymą į mano klausimą? Nežinau, bet gal galėtum suvalgyti mano istorijos namų darbus, kad nebereikėtų jų daryti, nes labai tingisi. Gerai, atnešk man į radio studiją. Šiandien dar čia pabūsiu. Ačiū, geroji prakeiktoji mumija. Kaip vadinasi Helovino šventės sim? Labą dieną. Ar tu tikra mumija? Na taip, aš kuo tikriausia? O gal žinai atsakymą į mano klausimą? Žinau, bet skambinu kitu klausimu. Tai čia aš klausinėju, o ne tu. Taip, pritariu, bet reikalas štai koks. Esu vienos nuomonės formuotojų firmos direktorius ir noriu jus pakviesti į mūsų komandą. Ką? Kaip suprasti? Mes kurtume visokius TikToko klipus, Instagramo įrašus su jumis. Nauda ir mums, ir jums. Išgarsėsit akimirksniu. Išgarsėsiu? Taip, garantuoju. Gerai, kur man ateiti ir kada? Dabar pat, į radio studijos kiemą. Ten jau stovi baltas limuzinas ir laukia jūsų. Aš būsiu garsi! Pagaliau ir vėl grįžau, ta mumija nieko neįtardamai sėdu į mašiną, kurį ją nuveš tiesi į lėktuvą Egipto kryptimi, o ten jau lauks Gizos piramidė. Taigi, primenu klausimą, kas yra Helovino šventės simbolis? Klausau, kas paskambino? Moliūgas. Ir vėl tai mumija, tai kalbantis moliūgai. Oi ne, moliūgas yra mano spėjimas. Taip, tai moliūgas. Nepadėkite ragelio, susitarsime, kur ir kada gausite Helovinui tinkantį prizą. 4 klasių matematikos namų darbus, o toliau pasiklausykite pokalbio apie scenos baimę, kuri kartais patrukdo tiek ir suaugusiems, tiek ir vaikams.
interviu. Sveiki, radio kuprinė klausytojai. Aš esu žurnalistė Gabrielė. O šiandien pasišnekėsime apie baimę, kai sunku kalbėti, kur daug žmonių. Kad ir mokykloje, prieš klasę ar kur kitur. Tam aš pasikviečiau ne šiaip ką nors, o komiką Paulių Ambrazevičių, kuris žino daugybę paslapčių ir su mumis jomis pasidalins. Bet prieš tai pasiklausykime vaikų, kurie sutiko atskleisti savo baimės. Mano vardas Martynas, man metų yra 6,5. Kunibalo. Kunibalas todėl, nes kunibalas tai yra žmogus, kuris valgo kitus žmones. Mano vardas Simonas ir man 7 metai. Aš bijau tokio žmogaus, yra jis iš žaidimo tokio mamytė ilga koja. Mano vardas Vytė ir man 6,5 metai. Aš bijau monstrą. Mama tokia, kuri vaikšta su rankam, ją sukūrė. Ir man dar baisus monstrai, kurie žiūri pro langą, išlenda po lovą, išlenda iš pintos, iš toaleto. Kartais tai būna. Mano vardas Kamilė, man yra 7 metai. Bijau raganų, nes jos kartais kaip vampyrai elgiasi, kad jie geria kraują. Raganos šiaip yra baisiausios, bet jų dabar nebeegzistuoja, tik nebent per Halloween'ą. Jos tada išnyko, kaip ir dinozaurai. Mano vardas yra Gabija ir man jau beveik 8 metai, bet dar 7,5. Kai, pavyzdžiui, jau laikas eit miego, tamsos bijau biškį, dar nepripratus. Tiesiog labai ilgai miegojau su tėvais nuo 6 metų dar. Tai biški baisoka tamsa man. Ten vien tik juodas spalvos. Nes kartais man irgi taip kyla ir tokia baimė. Todėl galvoju, kad jų iš tikrųjų nėra ir užsimerkiu ir užmiegu. Mano vardas Ainis, o man yra 8 metai. Aš bijau kažkokį gal vorų, gal didesnių. Nes jie pavojingi. Gali būti tokie normalieji vorai. Kartą mano močiutė šuo, capt ir viskas, voras. Ir tada voras apsimetė negyvų, ir tada močiutė laikė į negyvą, bet jis iš tikrųjų buvo gyvas. Jis apsimetė negyvų. Jis taip visiganęs, taip visur bėgioja. Ir mano mama sakė, fui, bet mes tokie gigantiški vorai, tokie mažyčiai. Mano vardas yra Mantas ir man 10 metų. Iš aukštai pasižiūrėti į žemę labai bijočiau, nes tada galvoju, kaip pakiniai nukris. Mano vardas Jokūbas, man 10 metų. Aš bijau, jeigu bus kažkoks įvykis, šiek tiek baisus. Ir jeigu man iš anksto pasako, tai aš tada šiek tiek bijau. Tarkim, kad man darys operaciją. Tada aš iš anksto bijočiau. Vaizdai neišgazdina niekada, bet veiksmai. Aš kažkada buvau, kažkaip galvojau, kad neišsigasiu, bet jau išsigandau. Bandžiau pereit popį plaitavimo pirmą skyrių ir mane gaudė tas monstras. Ir tiesiog aš galvojau, kad pabėgsiu, bet nepabėgau. Ir kažkaip žiauriai netikėtai. Aš esu Oskaras ir man yra 10 metų. Aš bijau aukščio. Gal 8 metų nuėjau į atrakcionų parką ir ant tokių metalinių virvių planų buvo labai aukštai iškeltas ir tada pradėjau bijot aukščio. Mano vardas Baltaramiejus ir man yra 8 metai. Baisu ant steno šiek tiek stovėti. Jaudulys yra, kad kažkas nepavyks. Sveiki, Pauliau. Sveiki. Ar buvo baisu ateiti į šitą interviu? Ne, gal kiekvienas toksai kažkoks eteris ar kažkas yra stresas, bet šitas interviu, aš žinau, kad jis netiesioginis, tai tas šiek tiek ramina visą laiką. Tai yra streso, bet taip labai viskas kontroliuojama. O lipant ant scenos ar kur nors kitur, prie žiūrovus daug? Baisiai, labai baisu, siaubingai baisu. Aš nėra turbūt, nežinau, tokios nuolatinės didesnės mano patiriamos baimės, kaip lipant į sceną, nes labai skirtingi žmonės veikia tą baimę. Pavyzdžiui, aš tiesiog labai daug lakstau į tualetą. Viskas. Aš atrodo,
nu, nežinau, turiu kas penkias minutės nubėgu, grįžtu. Net gali būti, kad tiesiog aš pabūnu tualete, bet man tiesiog taip stresas taip veikia. Tai kiekvieną kartą lipdamas į sceną labai, labai bijau. O ką jūs darot, kad būtų drąsiau? Man atrodo, drąsiausias, apskritai geriausias dalykas, kokį tu gali būti pasidaręs prieš lipimą į sceną arba tiesiog prieš kalbėdamas viešai, tu turi būti labai gerai pasiruošęs. Kai tu esi labai gerai pasiruošęs, tada niekas tavęs neišmuš iš vėžių. Tai, pavyzdžiui, mano atveju, aš turiu labai gerai mokėti savo programą, nesiblaškyti ir net jeigu kažkas ten, nežinau, replikuos kažką, kažkas nepavyks, kažkokia technika nesuveiks ar kažkas, aš vis tiek žinosiu, kur aš esu ir aš nesutriksiu. Tai tas pats yra turbūt ir stojant prieš klasę, einant prie lentos ar kažkas, jeigu tu žinosi, ką daryti daugmaž, jeigu tu būsi išmokęs dalykus, tai tada nebus baisu. Vis tiek bus to streso, bet jis ir tu su juo susitvarkysi. Ačiū, tai jūs siūlote, kad būt pasiruošus, susitvarkyti, nusiraminti. Jo, tas... Yra absoliučiai normalu bijot kalbėti viešai, čia turbūt populiariausia baimė, kokia turi žmonės, ten būna, nežinau, aukštis, kalbėjimas viešai, dar kažkas iš tokių, bet jeigu tu žinai, ką kalbėsi, tu esi pasiruošęs, tai ta baimė, jinai nebus tokia stipri. O kas, jeigu nori pasakyti klasėj jokelį ir niekas iš jo nesijokia, ką toliu tada daryti? Nieko, nežinau, krepšininkai irgi prameta ir iš po krepšio, ir iš toliau, tai čia absoliučiai nieko nekeičia. Ir labai yra svarbus dalykas, ko žmonės irgi labai netaip supranta, kaip turėtų būti, bet kiti žmonės apie mus galvoja daug mažiau, negu mes galvojam, kad jie apie mus galvoja. Čia tokia yra klasikinė situacija, jeigu tu trečioj klasėj netyčia mokytoją pavadinai mama, tai tik tai tu atsiminsi tą, to niekas daugiau niekad neatsimins tikriausiai, tai geriausiai apie tokius dalykus negalvoti ir jeigu nepavyko, nu, nepavyko dabar, nepavyks gal kitą kartą. O gal galit pasakyti, kas yra juodas humoras? Juodas humoras yra toks, kurio tu nesakytum nepažįstamam žmogui, nes gali būti neteisingai suprastas, bet tai iš tikrųjų tai yra toks apie, tiesiog apie kažką, kas yra žiauru, kas ne visiems gali būti juokinga. Tarp draugų tu visada gali daugiau kalbėti negu viešai, pavyzdžiui. O kodėl antrą kartą juokelis gali būti nebejokingas, nebeįdomus? Humore labai svarbus yra dalykas netikėtumas. Ir kai tu girdi tą patį juokelį antrą ar trečią ar kelintą kartą, tu jau žinai, ko tikėtis. Ir tavęs tas nebeprajuokina tiesiog. Nes taip tiesiog humoras veikia. Jeigu muzika veikia taip, kad tau fainiausia girdėti dainą, kurią jau žinai, kad tu galėtum kartu dainuot, tau jinai kažką primins ar panašiai, tai humore tu kaip tik nori kažko, ko tu dar nesigirdėsi ir kažko, kas tave nustebintų, nes humoras dažniausiai ir atsiranda iš to tavo nustebimo, arba kad juokelis baigėsi absoliučiai ne taip, kaip tikėjais. Tai pabaigai, gal galite paskolinti kokią nors juokingą frazę tiems vaikams, kurie nežino, ką sakyti, pakvietus prie lentos mokytojams? Aš tai visada atsimenu, kai kas nors paklausė, ten kažką reikia daryti, nežinau, tarkim, dalyvavau auksiniam protė ir klausė, pasiruošęs, aš visada sakau ne. Ir tada labai nuima įtampą nuo visų ir nuo tavęs paties, jeigu pradedi nervintis ir tokį pasakai tiesiog ir tada labiau atsipalaiduoji ir tada, jeigu tu esi pasiruošęs, bus tikrai paprasčiau. O šiaip tai norėčiau irgi, aš kiekvieną kartą, kai žmonės ateina išsibandyti, pavyzdžiui, pirmą kartą lipa į sceną, ir jiem ten nepavyksta arba nežino, kaip pavyks irgi nervinasi, aš dažniausiai sakau, nu, nesijaudinkit, kas čia jums pavyks ar nepavyks, čia yra tik tai labai labai maža dalis gyvenimo. Tai tas pats yra ir vaikams, kurie eina prie lentos ir kažkas, jeigu nepavyksta, čia žinokit, pažiūrėsit net po kokių 3 dienų, tai yra tiek maža dalis tokia jūsų gyvenimo, kad nereikia dar dėl to per daug nervintis. Labai ačiū, Pauliau, už šitą interviu. Ačiū. Iki. Iki. Sportas. O mes grįžtame į rungtynes, kur ką tik po lemiamo metimo buvo išplėštas pratesimas. Deja, nauji teisėjai atvykti pabijojo, tad krepšinio turnyro finalas vyko be jų ir be jokių taisyklių. Tiesa, komandos pratesime sutarė vietoje krepšinio kamuolio, kuris sprogo atsidaužęs į trigalvio ryklio dantis naudoti moliūgą. Pažiūrėsime, kaip komandoms seksis, o dabar... Radijas Kuprinėje ir aš, Tomas Dirgėla, dėkojame, kad esate su mumis. Tikimės, kad sužinote, ką nors naujo keliaudami tiek su šluotomis, tiek skraidančiais moliūgais ar milžiniškų šikšnosparnių oro linijomis. Ir toliau likite įsijungę mūsų radijos stotį, nes jūsų lauks...
Mumijos? O siaubė, jį grįžo ir ne viena. Gelbėkitės, gelbėkitės, aplink vienos mumijos. Oi ne, bėkitės.